jaučiuosi taip, kaip senais laikais, susivedęs. Šitos rungtynės, aš jų labai bijojau, aš jums atvirai pasakysiu. Nebuvo jų Čižausko, buvo žaidėjai tie žaidžiantys pas juos aštuoni, tai žaidėjai, kurie tikrai žino, kad keitimo nėra, tai yra labai svarbu. Ir tas mano, kaip sakant, tos dviejonės tikrai pasitvirtino bent tą pirmą pusę. Bet galvoju, šiandien labai tokios, sakau, pirmos rungtynės šimtam čempionate, tokios nervingos ir su žaidėjais, biški visokių buvo tokių konfliktėlių, kur, sakau, nebuvo niekada. Nors supratau, kad mums ta pergalė labai reikalinga, žiūrint į priekį. Tai, sakau, ir aš biški gal truputį išėjau iš tų ribų. Bet tai būna, su manim nieko čia naujo. Kitokios rungtynės. Jo, tikrai kitokios, iš vis kitokios. Mes, sakau, mes užtat dvi rungtynės žaisti su tą pačią komandą labai yra, galima sakyti, sunkoka, nes jeigu mes atvirai matyt, paėmėm, laimėjom labai lengvai tas rungtynės, tai aš taip ir galvojau, kad tokios bus. Kas galbūt nustebino Kėdainių žaidime, kas naujo? Aš žinau, kad kaip ir nieko naujo tokio, bet jie, aš manau, tokį išėjo kovot. Mes, aš iš vis galiu pasakyti, mes rungtynės labai blogai pradedam. Realiai gal vienas rungtynės pradėjo gerai, o taip visas tai ir pasidarom tuos tokius, kaip sakant, derinius, kad įsimestum, vietoj to išeina dvi klaidos ar kažkas. Nu, sakau, nu mes, bet aš, žiūrėkit, nu, jeigu taip atvirai, tai mums reikia būti objektyviam. Ta komanda mūsų normali, gera atmosfera, bet nu, mes nesam kažkokie monstrai čia. Gavo tai spėjimą, paskui ir techninė pražanga. Jo, nu, aš galvoju, už tas emocijas, kur šiandien aš ten daug, tai aš galvoju, nusipelniau. Bet tik tai aš manau, gal toj pusėje, kai buvo ta paskirta techninė, tai aš tik tai, aišku, žinojau tą dalyką, bet kažkodėl paklausiau, ar galiu pastatyti, pažiūrėti tą baudą. Bet už tai bet tikrai nebuvo keiksmažodžių nieko. Tai aš manau, pasekoj gavau už tai, kad už tai, ką prieš tai buvau padaręs. Gali būti, kad užvedė šiek tiek žaidėjus? Aš manau visą laiką, tie, žinau, dabar ta techninė viena, ta viena bauda ir netidavimas kamuolio komandai kitai, tai kartais suveikia, nes seniau buvo baudos ir atiduoda kamuolį, tai kartais gali daug kainuoti, o dabar, tai aš manau, užveda tik tai trenerių iš kišenės, išeina. Kaip ten Edvinomasis? Nežinau, lyg tai normaliai paskui žaidė. Nu, jie, žinot, su Kisieliu nežaidė tą visą savaitę, tai šiandien truputį ir norėjusi juos apžaisti. Tai nes savaitę praleidė. Normaliai, aš sakau, mūsų komanda yra tokia, kad, nu, kaip jums pasakys, žiūrėkit, vėl šiandien 9, 12, 8, 11, Lekontė tik tai 18 taškų. Visi tokie mes, ir net vidurkiai jų panašus čempionatė, tai sakau, šitoj komandoj bilekas gali išaukti. Tai man tas dalykas labai faina. Aišku, turi Motorioko Lekontę, kuris tikrai sunkiais atvejais daro tas, kaip sakant, ir padėtis kitiems viską. Nu, tai tikrai labai norėčiau komandą tikrai pasveikinti, nes pradžia, galima pasakyti, net galvoju, kad nelabai tikėjausi, kad bus tokia sėkminga. Bet čempionatas ilgas, žinot, reikia ruoštis ateičiai. Pabaigai apie Kėdainių komandą taip sunkiai pradėjo patraukti. Matau, žinot, pasakysiu. Kaip tas jaunimas jums atrodo? Nu, jau su jaunimu visą laiką yra sunku, nes jie gali atkarpą sužaisti kaip priprienai gerai, paskui paleisti rungtynės. Manau, Čižausko nebuvimas jiem duoda, nes Čižauskas juos truputį sustatų į vietas. Tai manau, šitas dalykas tikrai kažkiek tai atsiliepia jų žaidimu. Na, norėčiau gal lyginti paskutintas dvi rungtynės. Čia žaidėm Karaliaus Mindaugo taurę ir šitas. Tai kovojimo prasme ženkliai geresnės, atrodėm labiau norintis, bet keli aspektai neleido šiandien iškovoti pergalės arba bent jau labai rimtai pasipriešinti. Tai pirmas dalykas yra pirmoji pusė atkovoti varžovų kamuoliai. Retai turbūt krepšinė tai būna, kad komanda atkovoja 12 kamuolių puolime, o tik tai 11 gynybui. Tai rodė visišką mūsų netitvėrimą nuo krepšio. Antroji pusėje susitvarkėm tą, užstrigom su jų agresyvesne gynyba trečio kėlinio pačioj pradžioj. Ir paskui atrodo, mes kaip ir bandom grįžti rungtynės, susikontroliuojam kamuolius, klaidas, bet vis po kažkokios tai geresnės atkarpos seka blogesnė. Taip ir žongliravom ir taip ir nesukūrėm tos intrigos. Ta viena problema atkovoto kamuolių puolime išsprendė po pertraukos, bet atsirado kitų, ar čia susiję dalykai?
Ne, kaip sakau, mes gynyboje atrodo tos kamuolius susitvarkėm, bet atsirado problema polime. Ir sakau, ypač prie agresyvumo, prie Jonava pradėjo trečią kėlinį labai agresyviai ir mes tokie, kol radom vaistą, kaip panaudot, buvo labai didelis skirtumas. Ir atrodo, vėl tą skirtumą pradėjom kažkiek tai mažint ir vėl kažkokia klaida gynyboje vėl leidžia Jonavai saugiau pabėgti ir toksai tas to žaidimas vyko. Bet smagu matyti, kad žaidžia tik į galvą, kaip pavyksta nuteikti tos jaunų žaidėjus sukautis iki pat paskutinės. Na, žinot, tas žaidimas iki galo yra gerai, bet nesinori pralaiminėti. Tai vienas dalykas, antras dalykas iš pačių žaidėjų yra noras pasirodyti kuo geriau ir prie žiūrovus jaučiam atsakomybę prieš miestą ir gerbėjus, dėkingi jiem, kad atvažiavo mūsų šiandien palaikyti. Mes jaučiam tą palaikymą, norim kuo greičiau pradėti džiuginti pergalėm. Bet šiandien gal tą įtampą tokia labai daug baudų prametėm, tik 50% metėm baudas. Geras dalykas, kad metėm jų 30, tai reiškia agresyvus esam, bet pataikėm 15. Bet čia vėlgi tas dalykas, kur tikrai ne per treniruotės, kaip pasakyti, kiekvieno žaidėjo rutina ir taip toliau labai, labai lemia psichologija baudų metimai. Tai aš manau, kad šiandien šiek tiek mes įsitempė jautėmės, bet didelis noras kovot buvo, dėja kartais ir dažniausiai tik to neužtenka. Apie individualius pasirodymus, Danielius Lavinovičius pradėjo startą penkete, žaidė 14 minučių, atrodo, be keitimo. Taip. Kaip atrodė jums? Taip. Gerai, jisai atrodė iš vis gerai, jeigu žinant, kad jis dar karts nuo karto ir į tualetą nubėgdavo, nes turėjo problemų su sveikata, tai labai gerai. Bet sakau, liūdna po pralaimėjimo girti žaidėjų individualius pasirodymus. Ar Paulius Murauskas šiandieną iš jo, ko norim, ko tikimės, jis šiandien tą davė, tą kovą, lipimą ant lentos, toksai agresyvumas, darė jis tų klaidų ir darė jų normaliai, turiu meni, kad skaičius pakankamai didelis, bet jau geriau žaidėjas klysta darydamas kažką tai negu stovėdamas ir žiūrėdamas. Ten iš Žiūrauskas, jo kokia būklė? Nežinau, dieną iš dienos žiūrim, jisai praeitos rungtynėse čia patempė raumenį, tai atlieka procedūras ir žiūrėsim, kaip greitai galės atsigauti, bet patys suprantam, kad patempimas raumens nėra pati dėkingiausia situacija, kai tu atrodo kaip ir jau gali, bet paskubėjus per anksti gali atsinaujinti traumą. Kolega Karolis prašė paklausti, kaip pavyksta nuteikti žaidėjus ir po tų pralaimėjimų toliau tikėti procesu, tikėti to, ką jie daro. Na, žinot, nu, tai čia yra tik sezono startas, tai vienas dalykas. Antras dalykas, jeigu tu supranti objektyves priežastis, kodėl taip yra ir tu gali bandai jas keisti, tai tas tikėjimas nedingsta. Jeigu žaidėjai nusivils ir nesupras, kodėl tam tikri dalykai vyksta, tada jau bus problema. Bet dabar viskas pozityviai? Tik tai pozityviai ir tik tai trūksta vieno dalyko, turbūt suprantat ko, pergalė. Taip.